Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai, savaitgalis įgauna pagreitį ir mes jūs kviečiame šią šeštadienio popietę praleisti porą valandų kartu. Tos aikštelės, Butkevičius, Gylana gera pagalba, Pako Kruzui, saldainis, kaip tu gali palikti. Butkevičius, Mindaugas Girdžiūnas, prisistato pataikydamas iš tolimo. Čikauskis, laisvas. Kartą jau pataikė, Dovis iš toli dar kartą metą taikliai, Dovis Bičkauskis. Vidutinio nuotolio pataiko jau beveik 40% metimų. Laparnikas, jo sunkus atsakymas, kol kas akivaizdu, jis išlanko, bet Vilniečiai ir toliau. Iš tolimo nuotolio atakuoja dažniau nei iš vidutinio. Mindaugų pieno žvaigždžių aukšto ūgiai. Wow! Trevoro Thompsono stotelis. Šikšniaus pagalba, Bendžius po krepšiu visiškai laisvas, nesujudėjo kamuolys ten. Holloway tvarkosi vienas. Bendžius. Deividas Sirvydis iš toli ir jis pataiko. Nesibaigia. Toliau šaudė. Lassenbergas. Redas Venslovas. Pataiko iš tolimo nuotolio Redas Venslova. Arvidas Šikšnius, Dominikas Domarkas, jo klaida rytas kontratakoje. Pražangos nėra, Pako Kruzas kaip ir treniruotė iš eilutės. Dar kartą per aukštai mes, reikia tokioje situacijoje Šikšniui. Jonas Gylanas smeigė tritaškį iš dešimt. Iki galo. Jonas Gylanas, gražus Mareko Blaževičiaus. Reikia pamiršti, kad ryto ta pralaimėjimų serija. Deividas Sirvydis. Lassenbergas. Ir jo tritaškis. Bent jau taškų. Netgi nebe 16 jau, o visus 19. Ačiai. Karolis Giedraitis. Iš toli. Blaževičius. Girdžiūnas iš toli, dar kartą meta taikliai, prašo, laisvas, jam sukurta proga. Viską iš distancijos prametė, Arvidas pats kamuolį nusiima, Thompsonas, jį, laužo ryto gynybą. Prašo užtvaras Domarkas ir meta iš toli taikliai, Dominikas Domarkas. Meta. Grinai, kas trečia. Kas trečią metimą pataiko, čia iš viršaus Martynas Venslovui. 3 prieš 1, balkūno parašiutas Thompsonas. Taip ilgai, turbūt šiame sezone dar nebuvo žaidę. 93-72, galutinis mačo rezultatas.